Sveiki, aš Laura. Sveiki, aš Edvardas. Sveiki, aš Domantas. Sveiki, aš Greta ir mokosi Prienų Žiburio gimnazijoje. Prienų Žiburio gimnazija – tai vieta, kurioje esi laukiamas išmintingų, besišypsančių, rūpestingų mokytojų ir visos bendruomenės. Gimnazija gausus būrelių pasirinkimas, kuriuose mokiniai gali save atrasti daugelėje sričių. Mokykloje veikia gimnazijos mokinių seimas, kuris organizuoja įvairius renginius. Gimnazijoje galima užsiimti įvairią sportinę veiklą, tokia kaip tinklinis ir klavimas krepšinis. Neatsilikti nuo mokyklos gyvenimo padeda laikraštis Salvė bei gimnazijos televizija. Labadiena, mieli Žiburio žinių žiūrovai. Organizuojamus renginius paįvairina gimnazijos teatras, o gimnazijos vardą garsina mišrus jaunimo choras. Gimnazijoje organizuojama daugybė renginių. Tai rugsėjo 1 šventė. Tegul skamba, skamba mokykloje kasryt. Pirmokų krikštynos, kurių metu gimnazijos pirmokai tampa tikrais gimnazistais. Mokytojų dienos šventė, kurios metu, stebėdami mokinių paruoštą programą, mokytojai nors trumpam gali atsiplėšti nuo kasdienybės darbų. Na štai, supjaustytas mūsų nuostabusis mokytojų dienos pyragas. Taip pat vyksta jau tradicija tampantis gimnazijos abiturientų organizuojamas protų mūšis. Kalėdinę dvasią palaiko kalėdinės pamokos. Tikram žiburiečiui taip pat labai svarbi Žiburio diena. Ir abiturientų šimtadienio šventė. Bendradarbiaudama su Prancūzijos, Italijos ir Jungtinių Amerikos valstijų mokyklomis, mūsų gimnazija vyktų įvairius tarptautinius projektus. Taip pat gimnazijoje organizuojami ir įvairūs netradiciniai renginiai. Mokiniams skaitomos įvairios paskaitos apie karjeros ugdymą, mokoma kūrybiškumu. Paskaitas ir diskusijas veda gerai visuomenėje žinomi asmenys. Prasidėjus adventui organizuojami adventiniai koncertai, kuriuose mielai pasidalinti savo muziką sutinka Lietuvoje gerai žinomi žmonės. O jeigu aš numirčiau, ar turėčiau sviedinuką, batukus, ar turėčiau? Iš Vytauto didžiojo universiteto atvykę robotikos akademijos atstovai supažindino su robotika gimnazistus, kurie turėjo galimybę patys sukonstruoti savo robotą. Taip pat mokyklos mokytojai mokiniams organizuoja kūrybinės dirbtuves, kuriuose mokiniai turi galimybę patys pažinti save kitokį.
Prienų Žiburio gimnazija mus paruošė gyvenimui ir išmoko šviesti save, šviesti kitus ir šviesti taip, kaip turi šviesti žiburys. Didžiuojuosi savo mokyklą.